Labą trečiadienio pavakarį ir sveiki įsijungę BetSafe LKL kovas. Šiandien sveikinamės iš Saulės miesto Šiaulių, į kurį atvyksta dangaus patruliai iš Prienų, Šiaulių ir Prienų SkyCop dvikova. Žaidėjų, kuris gali ženkliai prisidėti prie kokybės. Ir pirmieji taškai, prašau, Arminas Urbutis, ištikrintai. Štai pasirodys dar vienas jaunasis Šiaulių komandos krepšininkas Karolis Lukošiūnas, o čia... Indėlis turėtų būti labai svarbus, svarbiausia yra jo savijauta, teko kalbėti su komandos treneriais. Tai pasirodys krepšininkai išsaugoti, tačiau kokios netikys, kurias patyrė Šiauliai prieš šį sezoną. Laurinas Grūtis jau dar yra beje Panevėžyje, vėliau kėlėsis į Vilnių, į Sakalų klubą ar tik tuomet į Vilnių. Ryto, o čia Ovidijus Varanauskas ir Prienas, perdavimas niekur ir... Na ir čia pamatysime skrydį. Ne, paprastai. Aš pagrepčiau du kažkus klausimus. Pagal klaidas Šiauliai buvo aukštesnėje pozicijoje, bei pagal perimtus kamuolius. Penketa antrą sezoną. Šiauliuose rungtyniauja šis žaidėjas Leonavičius, trys taškai ir toliau. Braižas kol kas stebina to kovingumu ir jis toks vienintelis kol kas yra krepšininkas. Komanda ir vargu, ar jį išvysime aikštėje. Gecevičius, dar vienas taiklus tolimas metimas iš šius metimus. O visa komanda 8 iš 17 čia dar. Raime kelinuke padarė gražų, blokavo gražiai metimą. Na, o koks prasiveržimas, kaip... Brunovičių Darišus prašė kamuolio arčiau krepšio, jo negauna. 3 taškai. O vidėjus vėl. Pakilo nuo jo amerikietis Martynas Gecevičius. Na, Šaulys, niekieno nekliūdomas iš tolimos distancijos netikslus. Antanas Udras. Šiauliečiams taipogi stinga Evaldas Šaulys, nepataiko, tačiau vėl leidžia dabar jau Arminui Urbučiui kamuolį. Vėliau jau sekė klaidus, kurias labai gerai išnaudojo Šiauliai. Na vis dėlto rado kažkokį vaizdą, kad ir dabar atkovotas kamuolys ir Mykolas Vaitkus. Sekundžiai trečią kėlę pabaigas Lukauskis. Mindaugas Lukauskis. Šaltai. Dabar jau nepataiko, Arminas prašo. O pražangos kapitonas, jos nėra, Leonavičius greitoje atakoje ir dar du Gintaro Leonavičiaus šio epizodo. Dabar jam. Kašaldama kojo, Kristijanas Karelas. Štai dar vienas Ovidijaus metimas ir vėl 3 taškai. Ovidijus Varanauskas, Targecevičius kartais kai žaidėjadavo persivarodų. Arminas Urbutis, 2 taškai ir Šiauliai. Žaidėjus Solelis Šiaulių ir 40 taškai metė Prieniškai. 3 taškai su pražanga. Ir Domantas Šeškus nuo savo tėčio dabar gauna rimtos pylos jau prieš tai. Minutės per traukėlės metu. Visai neblogai įsijungia, toks nematomas žaidėjas iš tiesų. Pažiūrėkim, kaip Briusitas. Markas Briusitas, trys stringa. Šiauliečiai, Arminas Urbutis iš 3 taškų zonas. Arminas Urbutis. Na štai, 3 žaidėjai buvo prie Darišo Lavrinovičio. Na štai, ir dar dėjimų pavaišino Darišas Lavrinovičius. Tiksliai ir su šiuo metimu Šiaulių galimybės komplikuojasi maksimaliai 100 taškų. Dabar jau. Gynybos daug nematėme, tačiau puolimo pamatėme nuostabaus. Akiai buvo tikrai gražus krepšinis. Galima užtvirtinti faktą, jog ir po 3 rungtynių.